Ir aš būdams vaikas eidavau už kampą ant babos lovos, ant tos gūnios ir klausydavo, ko jie šneka. Bibliotekoje skamba aukštaičių tarmė. Viktoras Stanislovaitis iš Joniškėlio retai kada šneka bendrinė kalba. Iš pykčio. Toks navatens dalyks yra toks susiformavę, kad tas, kad ar kalba žemaitiškai, čia baisi fain į gražų. Jeigu jo aukštaitis praeisi žioj, čia jo kaimiečia šnek. Tai vat, iš vienas pusės yra tam, kad rodyt, kad tai yra ne šiaip kaimiečių kalba, kad yra žmonių kalba, mano senelių, mano tėvų kalba. Bibliotekos direktorė prisipažino susirinkusius taip pat norėjusi pasveikinti tarmiškai, tačiau nedrįsusi. Visur mokė, kad reikia kalbėti gražia, bendrinė, lietuvių kalba, na, o tarmiškai tai jau turbūt galima namuose, su seneliais, aišku, niekas nedraudė kalbėti tarmiškai, bet taip turbūt jau įprasta. Kalbininkai sako, tarmes saugoti būtina. Panevėžiškių šnektą geolingvistikos centro vadovė išskiria kaip itin stiprią. Yra tik tai dvi tokios stiprios tarmės rytų aukštaičių plotė, tai yra panevėžiškiai ir uteniškiai. Na, o demografinė situacija, jeigu ji nepasikeis, kupiškėnams ir anikštėnams, lemta sunykti, susilieti su tomis stipresnėmis tarmėmis. Susirinkę panevėžiečiai gimtąją kalbą vadino brangakmeniu. Nepamiršo ir savo tarmės. Jeigu ruski sak tap, tadre galvot on trep. Vertimo reikia? Aš išversiu. Jeigu rusas sako taip, tai reikia galvoti antraip. Mergelas, terbelas, virvelas. Pasak kalbininkų gimtąją kalbą reikia saugoti, bet ir leisti jai keistis. Jau sukurta naujadarų duomenų bazė. Vieni naujadarai egzistuoja ilgiau, kiti trumpai. Pavyzdžiui, triumviratas taip per pandemiją vadinta trijų moterų valdžia. Mūsų tokie praktiniai darbo rezultatai yra ir informacinė išteklių sistema e-kalba, kur galima rasti labai daug mūsų žodynų, tiesiog internetinėje duomenų bazėje galima rasti įvairiausius žodynus ir dabartinės lietuvių kalbos, ir didįjį lietuvių kalbos žodyną, ir rengiamą ir dar rašomą bendrinės kalbos žodyną. Pasak Lietuvių kalbos komisijos pirmininkės apklausos rodo, kad 2010 metais 60% gyventojų manė, jog lietuvių kalbą reikia mokyti. Po 10 metų taip manančiųjų liko tik 20%. Lietuviai kalbą vertina, yra jie jautrus, yra visuomenės poreikis, kad būtų kaip galima daugiau lietuvių kalbos. Na, kad tu į parduotuvę, į vaistinę nuėjęs, sėdęs į taksi, susikalbėtum lietuviškai. Stengiamės, kaip galima šitą sritį stiprinti, aišku, yra ir politikų norai. Gali būti, kad nereikia gerai mokėti lietuvių kalbos, mano jaunimas, nes jie gali susikalbėti angliškai. Reporterė Zina Paškevičienė, Panevėžys.